ETD dokumentų įvedimas į ELABA. Norėdami prisijungti prie sistemos interneto svetainėje, spauskite nuorodą Įkelti į ELABA talpyklą. Atsidariusiame lange nurodykite instituciją ir įvedę prisijungimo vardą bei slaptažodį spragtelėkite mygtuką Prisijungti. Naujo dokumento įvedimo forma pateikiama autoriui pasirinkus mygtuką Naujas dokumentas. Atidarytoje formoje duomenų įvedimas pateikiamas atskirais žingsniais. Pirmame žingsnyje pasirinkite ETD duomenų bazę, nes registruojate ETD dokumentą. Iš pateikto sąrašo nurodykite keliamo ETD dokumento tipą. Aprašo kūrėjo institucijos, padalinio ir datos duomenys įkeliami automatiškai. Dokumentas pagal nutylėjimą pildomas lietuvių kalba. Paspaudę nuorodą Pasirinkti mokslo kryptį ir sritį, galite atlikti mokslo klasifikacijos reikšmės paiešką pagal pavadinimą, kodą, galiojimo laiką arba pasirinkti iš pateikto sąrašo. Užpildę pirmojo žingsnio duomenų laukus, tęskite dokumento registravimą spragtelėję mygtuką Tęsti. Antrame žingsnyje spragtelėję mygtuką Pridėti, užpildykite antraštės, anotacijos bei reikšminių žodžių laukus. Atsidariusiame lange įveskite pavadinimą, trumpą anotaciją ir 3-5 žodžius išskirtus kableliais ar kabliataškiais. Šiuos duomenis privaloma užpildyti lietuvių ir anglų kalbomis. Su įrašu galite atlikti šiuos veiksmus: keisti vietomis įvestą informaciją, peržiūrėti įvestą tekstą, redaguoti įvestą tekstą, pašalinti įrašą. Autoriaus duomenys įvedami automatiškai iš aprašo kūrėjo registracijos duomenų. Jeigu darbą rašė keli autoriai, galite juos pridėti, paspaudę nuorodą Pridėti autorių. Atsidariusiame lange įveskite autoriaus pavardę ir jį pasirinkite iš pateikto sąrašo. Jeigu autorius parašė straipsnį apie tyrimus, kurie buvo vykdomi bendradarbiaujant su verslu, paspaudę nuorodą Pridėti bendradarbiavimą su verslu, įveskite įmonės duomenis. Užpildę antrojo žingsnio duomenų laukus, tęskite dokumento registravimą spragtelėję mygtuką Tęsti. Trečiame žingsnyje užpildykite šiuos laukus. Skiltyje Fiziniai duomenys nurodykite bendrą ETD darbo lapo skaičių. Skiltyje Laidos duomenys nurodykite leidimo vietą, leidėjo pavadinimą, leidimo metus. Taip pat nurodykite, ar leidėjas pripažintas tarptautiniu mastu. ETD pildomi laukai. Iš pateikto sąrašo pasirinkite mokslo laipsnį. Nurodykite laipsnį suteikusią instituciją bei jo suteikimo metus. Skiltyje Darbo gynimas įveskite gynimo datą. Padalinys įvedamas automatiškai. Jei reikia, pažymėkite, jeigu darbas buvo apgintas ar ginamas eksternu. Skiltyje Kiti atsakingi asmenys privaloma nurodyti darbo vadovą iš pateikto sąrašo. Analogiškai įveskite ir kitus atsakingus asmenys. Spragtelėję mygtuką Pasirinkti, nurodykite gynimo komisiją, pasirinkę iš pateikto suformuotų gynimo komisijų sąrašo. Užpildę trečiojo žingsnio duomenų laukus, tęskite dokumento registravimą spragtelėję mygtuką Tęsti. Ketvirtame žingsnyje pridėkite reikiamus failus. Paspaudę nuorodą Pasirinkti failą, įkelkite dokumento pagrindinę dalį PDF formatu. Viršelyje įkelkite JPG, PNG arba GIF formato dokumento viršelį. Jeigu yra priedai, reikėtų įkelti ir juos. Visus įkeltus failus bei nuorodas galima redaguoti arba pašalinti. Svarbu nurodyti prieigos sąlygas. Pasirinkę prieinamas tik institucijos intranete ir neprieinamas, būtinai nurodykite datą, iki kada galios tokios prieigos sąlygos. Pasibaigus nurodytam laikotarpiui, dokumentas automatiškai taps laisvai prieinamas internete. Norėdami nurodyti dokumentų nuorodas, spragtelėkite mygtuką Pridėti URL adresą. Užpildę ketvirto žingsnio duomenų laukus, tęskite dokumento registravimą spragtelėję mygtuką Tęsti. Penktame žingsnyje nurodomos licencinės sutartys su autoriumi. Šia licencinė sutartimi apibrėžiamos jūsų darbo saugojimo ir prieigos per ELABA paieškos sistemą sąlygos.
Galite susipažinti su licencinės sutarties sąlygomis paspaudę nuorodą Parsisiųsti licencinės sutarties sąlygas. Pasirinkite jūsų mokslo ir studijų institucijoje rekomenduojamą sutarties tipą. Elektroninė licencinė sutartis sudaroma sistemoje bibliotekininkui patvirtinus jūsų pateiktus duomenis. Rašytinė licencinė sutartis sudaroma prieš tai atspausdinus licencinės sutarties tekstą, jį pasirašius ir pateikus bibliotekininkui. Jei anksčiau esate sudarę licencinės sutartis dėl įkeliamo darbo prieigos internete, galite įvesti jau sudarytų licencijų duomenis bei įkelti skenuoto licencijų dokumentus. Užpildžius formą gali būti atliekami šie veiksmai. Po autoriaus mokslinės publikacijos dokumentų pateikimo patvirtinimo, dokumentas tampa prieinamas darbo vadovui.